ir 32 metų, 92 sveria rusas, 101 eventas Gužauskas. Na, gal dabar turėsim visai kitą atvejį. Na, manau, labai tikiuosi. Na, taip yra, akivaizdus favoritas. Perduokim savo linkėjimą eventui. Eventas favoritas ne tik šitos kovos, jisai yra dabartinis Europos čempionas pagal svorio kategorijos, absoliučioj svorio kategorijoje, tai pavadinkim. Tai žiūrėsim, kuo baigsis šita kova. Bet prieš tai buvo dvi rusų pergalės, tai gal dabar trečias kartas nemeluos. Galingai eventas koja atakuoja rusijos atstovų korpusą. Žiūrėkit, kaip 100 kg kovotojas, eventas labai judrus, palyginus, nestatiškas. Tikrai labai ilgai, labai stipriai ir atsakingai ruošiasi šitam turnyrui, nors jisai... O turi įvairią pusę techniką, matos, naudoja ir alkūnės smūgius. Ir man atrodo, eventas yra praito galingai, jau rusas nebe labai atsilaiko, matosi, kad jam per galingi evento smūgiai, o dar eventas neįjungia pilno savo galios variklio. Aišku, rusas labai alkūnės atkišo, kad eventas nesusižalotų tik alkūnę, bet atsako, rusas atsako. Na, labai galingai. Ruošiasi eventas matyti kažką nuveikti su keliu. Palaukęs, kol rusas palinks. Atsistumimai gali tik būti pavojingi šiek tiek. Lieka 40 sekundžių. Keliu atakoja koja, dar kartą į vidinę koją. O, viskas. Dabar supyko, prasidės. Dabar jau viskas. Eventas, jis visada turi tą 15 sekundžių tokį... Rezervą. Super režimą, bet jis jį dažnai jungia net nelaukiant pabaigos. O, keliu. Jis dagerį prasidėjo. Taip. Stiprus rusas, laikus smūgius, laiko. Taip, čia įdomiausia, kad išgyvens rusas iki kovos pagrindinio laiko pabaigos. Čia yra irgi labai valingas, pagarba vienu štai, tikrai. Čia kaip tas lenkas prižymėta, kur sakėm, pagarba, kad aš stovėjo, nepražuvo kovos metu, nepabėgo, nepasidavė. Sako, liaudis tave taip šeria smūgiais, o tu vis tiek stovi. Kokios galios. Jis sakai, man mažai, duok dar jį galėjo. Eventas yra, man atrodo, jis yra nugalėtojas ir dabartinės absoliučios svorio kategorijos. Jis gyvenkė. Europos, taip, čempionas. A, taip. Nenorausim. Vienbalsiai. Pasigailėjo ruso teisėjai, nusprendė neskirti pratesimo, užtenka visko per pagrindinį laiką. Bet čia ne tik tai buvo gailės, čia klausimas, čia akivaizdus pranašumas. Na, taip, aš jokauju, tiesiog, kad be knockdown'ų ir knockout'ų ir ačiū Dievui. Ir eventas keliauja į kitą etapą, bet nebuvo taip labai lengva. Daug rusas prikaišėjo alkūnių, nebuvo pavojus, bet buvo pavojus susižeisti, va čia matom smūgiuojant. Bet kas gerai, kada tu neįsiveli tą tokią, kaip sakyt, tokią liūdną kovą, o turi akcentuotą smūgį ir jį išnaudoji. Išnaudoji, tada nelieka abejonių.